Pirmoji iškyla Eurolygos su komanda, koks tas jausmas keliauti į užsienį? Na gerai, pirmą kartą taip iš tikrųjų keliauju. Ką, padėsiu komandai treniruotis, ruoštis varžybom. Tas paties debiutas Žalgiris 17 metų, koks yra jausmas debiutuoti stipriausioje šalies komandoje taip anksti? Na tikrai gerai, čia neįtikėtina iš tikrųjų, bet gavau šansą ir stengiuosi jį išnaudoti. Ar jaučiasi, kad daugiau dėmesio tenka galbūt gatvėje pačiam? Na būna, aišku, bet tai taip labai nesureikšminu, tiesiog toliau reikia dirbti. Esate moksleivis, tenka eiti į mokyklą, kaip pavyksta suderinti pamokas su sportu? Nu, kol kas va šiais metais tai ypač sunkiai, bet po biškį taip įsivažiuosiu, manau. Ar mokytojai kažkaip klausinėja apie tai, kaip čia sekasi pačiam derinti viską? Na jo, paklausiu, bet dažniausiai tai pyksta mokytojai, kad neinu į pamokas, neatsiskaitinėju, bet ką, dirbam. Praėjusią savaitę pelnėte pirmus taškus Eurolygui, koks tas jausmas po to ir vėlgi koks tas jausmas pelni žaidžiant tokią komandą kaip Realas? Na tikrai, tikrai geras jausmas, dar pilnoje arenoje įmest taškų, kad toliau. Paties tėtis žaidė Žalgiryje, ar teko iš viso matyti jo žaidimo įrašų, kaip jisai žaidė Žalgiryje? Na nedaug mačiau, gal tik iškarpas kažkokias, tikrai senai žaidė iš tikrųjų. Tikriausiai su juo visgi tenka labai daug pakalbėti apie krepšinį, ar ne, namie? Jo, daug kritikos gal. Nu, dėl įvairiausių aspektų krepšinio, kaip žaidžiu, ten dėl agresyvumo dažnai būna, dėl kartais neįsimetu, kada galiu išsimesti ir taip toliau. Dažniausiai būna, kad įsėdu į mašiną, veža mane namo ir tada pasideda. Tėtis pats visas pradeda klaidos pasakot. Ar su juo augant, ar jisai daug parodydavo aikštelėje kažkokių judesių, pamokydavo kažko? Na, nebuvo, kad taip labai parodytų, tiesiog, nu, nuo vaikystės, nežinau, 4 metų visai, ką eidau į aikštelę su tėčiu mėtyti ir taip ir užaugau. Kalbinom tėtį, jisai užsiminė, kad gyrėtės, kad už jį anksčiau patekot į Žalgirį, ar ne? Nu, kaip ten anksčiau. Aišku, jisai anksčiau pateko į tą pagrindinę jau sudėtį, jau, kai jau išbėgdau daug į aikštelę. Ar man dar daug dar to darbo? Dar su klausimas, su apranga susijęs pastebėjom, kad užsitraukėt aukštai šortus. Kodėl taip yra? Nu, čia toks pusiau stilius. Iš draugo Akselio mano. Iš Akselio būtent, ar ne? Jo. Nes panašiai daro James Harden irgi, jisai užtraukė už tai šortus, ar ne? Ja, bet ne visą laiką čia, gavau pilos nuo tėvų dabar. Bet tėtis, kai žaisdavo, irgi šortai būdavo trumpi. Jo. Gal čia dėl to, tuos senus laikus bandau atnaujint. Nežinau iš tikrųjų, tiesiog man patiko tuo momentu, gal dabar visai patinka, tai taip ir gavosi.